O dabar kviečiame prie stalo. Nacionalinės virtuvės ypatumai bus vėliau. Šį kartą stalo kalnas – Cape Town'o vizitinė kortelė. Kalnas įtrauktas į naujų 7 pasaulio gamtos stebuklų sąrašą, saugomas UNESCO. 1086 metrai virš jūros lygio. Kalną dengia debesų staltėse, kartais trukdanti grožėtis atsiveriančią miesto panoramą. Taip pat matysite afrikietiškas kapinių subtilybės. Grožėsimės Art Deco bei keliausime į banginių medžioklės vietą. Ir būtinai aplankysime afrikietiškuosius pingvinus. Tai vienintelė vieta žemėje, kur laisvėje galima pamatyti jų kolonijas. Ir matot, jau dažai pradėjo luptis. Dar tik tai kokie metais trupučiu. Tamšaitis Pranas, 85 metų. Interjero įdomybė – kėdės. Umliautai buvo vokiečių paveldas. Sunkiausia dalis yra įvaldyti jėgos aitvarą. On a boiling hot day. Karštą dieną būdavo sriuba, mėsa, sunkus valgis. Very heavy meal. Esame Cape Town'e, Plumstead'o priemiestyje. Vieta atrodo gana apleista ir nesaugi. Net kapinių internetiniame puslapyje perspėjama saugotis apiplėšimų kapinėse. O mes ieškome ko gero žymiausio lietuvių emigranto dailininko Prano Domšaičio kapo, mirusio 1965-aisiais. Ilgą laiką kapas buvo visų užmirštas. Šiandien mums įrasti padeda Cape Town'e gyvenanti lietuvė Asta Ašliai. Jas veikiančios. Tai va, pravažiuojant, gal matėte, ten yra vienas kasė. Nauja duobė laidojimui. Bet kaip matot, labai kitokias negu Lietuvoj. Labai stiprus vėjus būna ir labai saulė kaitri. Tiesiog niekas neišgyvena. Mano vyras iš Pietų Afrikos, tai mes kituokėmės Lietuvoj. Tai jo tėvai net važiavo į kapines pafotografuoti. Nes buvo taip, kad oi, koks tai kaip prižiūrėta, kaip gražu. Užrašyta Lithuanian Painter Pranas Domšaitis. Bet ieškojom su ambasada kažko, kad atlaikytų tą karštį ir saulę. Ir matot, jau dažai pradėjo luptis. Dar tik tai kokie metai su trupučiu šitai lenteliai. Antkapis buvo absoliučiai įkritęs, taip visus vienas pusė. Nes čia buvo labai didelis medis, kai jisai buvo palaidotas. Tai ko gero po to, kai medį nupjovė, sukrito šaknys. Prieš porą metų gamtos suniokoto Domšaičio kapo ieškojo buvęs ambasadorius Dainius Junevičius su žmona Asta. Sėkmingai surado ir sutvarkė. Pakėlė plokštę, nuvalė akmenį ir ant jo esantį užrašą. Tai lietuviškasis Van Gogas ar Munkas. Dailininkas ekspresionistas Pranas Domšaitis gimė Rytų Prūsijoje. Studijavo Karaliaučiuje, vėliau Berlyne. Nors gyveno užsienyje, darbus pasirašinėjo lietuviškai. Vokietijoje jis greitai tapo pripažintų dailininkų, bet į valdžią atėjus naciams modernistinis menas buvo uždraustas. Domšaičio darbai iš muziejų buvo pašalinti. Dailininkas išvyko į Pietų Afriką. Gal ir girdėjus kažkur mokyklą ar kažkur, bet nebuvo, kad pažinočiau, kas jisai toksai, kaip ambasada pasakė. Bet dabar jie man ir knygą padovanojo Domšaičio, tai dabar jau daug žinom. Filmavimą kapinėse nutraukė apsauga, nors ir buvo sutarta, kad atvyksime, teko susimokėti. Neleidžiama filmuoti ir kapinių administracinėme pastate. Šį kartą mus domino tik įrašai senose kapinių knygose. Čia rašoma kapavietės dvi, bet Domšaičio žmonos, garsios dainininkės, kapo nėra. Ji po vyro mirties persikėlė gyventi į Havajus. Tai va čia būdavo, sakė, rašydavo pirmuose šitoj knygoj. Tai va čia yra Domšaičio. Mrs. Domšaitis, tai jo žmona. Ir čia metai, kada palaidojo. Paskui viskas buvo perrašyta į didelę knygą. Čia Domšaitis, Pranas vyras, 85 metų. Ir čia du kapai tenais pasirodo. 7 metrai.
Domšaitis į Pietų Afriką atvyksta kartu su žmona Adelheide Armhold, olandų mecosopranas. Jie pakvietė dėstyti dainavimą Cape Towno universitete. Cape Towne Domšaitis greitai tapo pripažintų dailininkų. Po mirties didelę Domšaičio kūrinių dalį iš jo našlės nusipirko Čikagos lietuvių fondas. Daugiau nei pusę kolekcijos padovanojo Lietuvių dailės muziejui. Klaipėdos paveikslų galerija buvo pavadinta Prano Domšaičio vardu. O mes su Asta keliaujame į vieną seniausių Cape Towne vyno ūkį – Groud Constantia. Astos šeima šią vietą renkasi vien dėl saugumo. Ten labai daug visokių vyno fermų ir visokių galima turus daryti. Ten jas apžiūrėti, galima degustacijas daryti visokias. Ištekėjusi už pietų afrikiečio, mūsų pašnekovė jau 10 metų gyvena Cape Towne ir augina 3 vaikus. Pasak Astos, čia gyvena nemažai lietuvių. Man asmeniškai čia patinka. Yra ir labai graži šalis, nu, yra labai gražus miestas. Visi kalnai, visa paplūdimiai, viskas. Ir nusikalstamumas yra didelis, kaip ir visoje Pietų Afrikoje, bet gal kažkiek mažiau negu kai kuriuose kitose vietose. Bet tiesiog, jeigu neini į rajonus, kur pavojingi, tai kaip ir nematai to dieną kasdien, kaip kasdienybėj. Bet jeigu pažiūrės, ten yra visur elektrinės tvoros ant tvorų, visi papildomi apsaugos kompanijos, gali rajonuose matyti jų automobilius, nu, geros yra skirtingos. Tiesiog visur apsauga yra didesnė, tai aš einam su vaikais vaikštum visur, nes jaučiu nesaugi, kad taip išeit. Pasivaikščiat kažkur ar išeiti į parduotuves ar kažkur. Aš manau, esu iš tos kartos, kai labai daug buvo žmonių vykstančių. Ypač jaunimo vykstančio į užsienius. Tai labai daug mano draugių išvažiavusių, net yra čia be viena mano draugė iš mano mokyklos, iš klasiokė gyvenanti Pietų Afrikoje. Kelios yra gyvenančios Norvegijoje, Anglijoje. Mano sesė yra su broliu Anglijoje taip pat, nu tiesiog visi išvažinėja. Čia yra ten keli dideli kalnai ir kai kurios ten kaip tą stalo kalną, bet ten yra pavojingiau, ypač dabar padaugėja nusikaltimų tenais. Bet net su apsauga apvogė gal 3 bėgikus, ten pavogė jų batus ir nežinau, ką dar. Ir net tada, net su padidinta apsauga visur vis tiek apvogė, tai tiesiog reikia atsargiau žiūrėti dabar. Yra labai daug vargšų. Ir yra labai daug ten visi lūšnynai, nu tiesiog nėra pakankamai darbo, tai labai didelis nedarbingumas. Ir taip pat yra žmonių, kurie tiesiog nenori dirbti. Yra daug atvykėlių iš kitų Afrikos šalių. Yra čia, pavyzdžiui, kaip šiukšlių vežimo dienom, tai net yra, tiesiog ateina vartabar gatvė eina. Eina su baisiniais vežimėliais ir tiesiog krausto šiukšliadėžės. Ir tiesiog jie įeina į rajoną tom dienom, kai veža šiukšlės, ką randa tuo metu, ką gali panaudoti. Jeigu ten kažką pavogt, randa tuo pačiu metu pavogę, tiesiog padidėja nusikalstamumas tą dieną. Nulupa, pavyzdžiui, metalinius namų skaičius nuo tvorų, dar ką nors tokius. Va. Nu, tiesiog kas pasitaiko, ar ten mašinos durys kažkieno neužrakintos, tai jau žiūrėk, yra žinutė, kad pavogė kažką iš mašinos. Pasivaikščiojimas vynogyne, vynų degustacija, mėgavimasis kraštovaizdžiu ir nacionalinė virtuve – tai labai populiaru ne tik tarp turistų, bet ir Cape Towno gyventojų. Pietų Afrika garsėja savo vynais, dirvožemis ir klimatas čia labai palankus vynogiams auginti. Pirmieji tai suprato čia apsigyvenę europiečiai, pirmą vyną pagaminę 17 amžiaus viduryje. Pasakojama, kad šio ūkio vyną ragavo ir pats Napoleonas ar Bismarkas. Važiuojame apsilankyti ir mes. Sakoma, kad Groud Constantia, Groud iš afrikanų kalbos puikus didelis, seniausias Cape Towne vynogių ūkis įkurtas 1685-aisiais ir veikiantis iki šiol. Ūkį įkūrė pirmieji kolonistai afrikanų olandų palikuoniai. Dvaro pastatuose – tai provincijos paveldo objektas, įrengtas muziejus. Čia buvo nufilmuotas ir meninis filmas, kai pagrindinis veikėjas radęs deimantą grįžta gyventi į Cape Towno dvarą. I used to come here and dream of what I would become and all the splendid things that would happen to me. I come here too. You do?
Čia ir vyno rusėjai greta, taip pat rusiuose buvo laikomi vergai, įprastai atvežti iš Azijos. Čia vergai būdavo, taip, ir čia būdavo ten per tokius visokius, nežinau tiksliai kurį, bet būdavo, jie maistą nuleidžia, kaip supila. Ir jie paskui perduodavo per tos langelius į kitus. Ir šiandien tuos laikus primena tradiciniu tapęs valgis kapė malei. Valgomas rankomis iš daugybės mažų dubenėlių. Kapė malei indonezietiškos kilmės. Kadangi Keiptaunas yra tarp dviejų vandenynų, yra taip pat ir daug žuvies patiekalų. Tai žuvis irgi populiaru labai, bet, nu, bet mėsa tiesiog tikrai nėra, kad mėsos čia mažiau valgyti ar kažką. Mėsa tikrai yra labai populiari čia. Ir yra visokie barbekius, vadinamieji braais. Pasak Astos, populiariausias Pietų Afrikoje braius, grilyje kepta mėsa. Kalbame apie orus. Pasirodo, Keiptaune orai labai nepastovus ir apgaulingi. Niekada nežinai, kada išpraus lietus. Čia Keiptauno oras, tai gali atsikelt ryte ir saulėta, ir vakare gali būti audros ir vėjas. Ir pasikeis kelis kartus. Ir gali būti karšta, šalta, lyja ir vėl karšta. Tiesiog reikia pasiruošti visiems sezonam. Gal kada nors Astą sutiksime ir Lietuvoje. O mes keliaujame toliau. Aplankome vieną iš Keiptauno įdomybių vergovės laikus menantį spalvotą į Bokapo rajoną. Bokap afrikanų kalboje virš kyšulio. Tai kadaise buvęs visiškai baltų namų kvartalas, kuriuos nuomojosi vergai iš Malaizijos ar Indonezijos. Namo gyventojas gavęs laisvę, jį nudažydavo ryškia spalva. Prieš 5 metus Bokapo rajonas 600 privačių namų tapo paveldo apsaugos zona. O mūsų laukia dar viena pažintis – Art Deco šedevras, seniausia optika Keiptauno mieste. Važiuojame į miesto centrą. Müllerio optika veikia daugiau nei 130 metų. Mus pasitinka 4-tos kartos atstovas, akių gydytojas Peteris Mülleris. Šį pastatą radome atsitiktinai. Užsukite, nepasigailėsite. My great-grandfather. Esu Peteris Mülleris, Müllerio optometrija įkūrėjo anūkas. Optika Keiptaune dirba jau 130 metų. Mano senelis buvo pirmasis akių gydytojas Pietų Afrikoje 1890 metais. Iki pat 1970-ųjų verslas vadinosi G. Müllers & Sons. Jis atvyko į Keiptauną iš Freiburgo srities Vokietijoje, kaip juvelyro mokinys. Tuo metu jis buvo pirmasis Pietų Afrikoje įregistruotas ir kvalifikuotas optometrininkas. Jo istorija gana įdomi. Jis paliko gimtinę būdamos 14. Manome, kad tai buvo susijęs su Krymo arba Prancūzijos ir Prūsijos karu, kai daug jaunų vokiečių vyrų išvyko, nes vengė šaukimo į kariuomenę. Tada jis sėdo į laivą ir atvyko į Keiptauną. Jis dirbo judriausioje Keiptauno Aderli gatvėje, juvelyrinių dirbinių įmonėje. Čia sutiko jauną merginą, susituokė. Kad istorija būtų dar įdomesnė, jis susilaukė 13 vaikų, iš kurių 8 sulaukė pilnametystės. 5 iš jų buvo sūnus ir visi jie ėmėsi verslo. Tai buvo mano senelio karta. Daugiau nei 100 metų nesikeitė nei pastato vidus, nei išorė. Išliko ir saugomas originalus Art Deco. O jo tiek daug, tik spėkite dairytis. Interjero įdomybė – kėdės. Ir matote, kad tai J.M.&S. J. Müller & Sons – raižinys ant kėdžių. Šioje vietoje interjeras nesikeitė nuo 1890-ųjų. Art Deco bruožų turi ir stiklo apdaila, kuri to laikotarpio Art Deco stiliui buvo gana būdinga. Kaip ir šviestuvai, taip ir įvairios kitos interjero detalės. Trečiame aukšte įrengėme tarsi memorialinį muziejų, kuriame eksponuojamos optinės relikvijos, pasakojančios apie šeimos istoriją.
Liftas yra vienas seniausių Keiptaune. Vis dar veikia. Jis buvo įrengtas 1910 metais. Taigi, jam jau daugiau nei 110 metų. Kartą per mėnesį čia vyksta ekskursijos, vaišinamasi vietiniu vynu ir sūriu. O mes pakylame vienu seniausių Keiptauno liftu į trečią aukštą. This is a photograph of the original interior. Tai originalaus interjero nuotrauka. Joje matyti tos pačios atlošo detalės, kurios yra ant kėdžių. Jas apžiūrėjome anksčiau. Ir prekystalis tebėra vietoje. Josefas prosenelis nusipirko kampinį sklypą. Štai kampinio sklypo nuotrauka, kai namas dar buvo dviejų aukštų. Vėliau čia buvo prijungtas trečias aukštas. Tai tam tikras to meto tikriausiai Viktorijos laikų architektūros mišinys. Čia buvo pridėta art deco stiliaus elementų. Art deco stiliaus elementai buvo pridėti apie 1934 metus. Ir kas įdomiausia apie art deco, štai originalus eskizas. Jį suprojektavo vaikinas Frankas Pirsas, kuris buvo atvykęs iš Londono. Jis buvo braižytojas, dirbęs parduotuvių meistrams Bramble and Briggs, kurie tuo laikotarpiu garsėjo Keiptaune. Šis projektas jo darbas, kuris vėliau buvo pastatytas. Įdomu tai, kad vėliau Frankas Pirsas tapo gana populiariu menininku Keiptaune. Tai mano prosenelis Josefas. Tai šeimos nuotrauka, kurioje jis nufotografuotas 1925 metais su savo sūnumis ir dukromis. Jis turėjo 13 vaikų. Jo vargšė žmona mirė sulaukusi 40-ies. Galbūt įdomi yra ši nuotrauka. Tai bažnyčia Vokietijoje, už kurią jis sumokėjo. Jis siuntė pinigus į savo gimtąjį miestą ir finansavo bažnyčią. Ir niekas nežino, kas jį paskatino tai padaryti, nes jis niekada gyvenime nebuvo grįžęs į Vokietiją. Tačiau kartą grįžo 1932 metais ir padėjo bažnyčios pamatinį akmenį. Buvau nuvykęs į bažnyčią ir vietoje jo susipažinau su žmonėmis. Jie gerai žino, kas ją finansavo. O tai būtų visa Müllerių komanda Keiptaune. Su daugeliu iš tų žmonių aš dirbau 1970-aisiais. Jie vis dar buvo įdarbinti ir dirbo ten. Kai kurie jų gerai žinomos Keiptauno asmenybės ketvirtajame dešimtmetyje. Ir jų anūkus esu sutikęs. Įdomi istorijos gija veda nuo Müllerių iki šių laikų. Šie telefonai dar veikia 1970-aisiais, kai pradėjau čia dirbti. Tai būtų konsultacijų įranga, kurią galima naudoti ir šiandien. Tai yra originalūs lęšiai, kurie buvo naudojami ir dedami į rėmelius. Rėmelio po ranka neturiu, bet jie buvo naudojami kaip bandomieji lęšiai. Kas taip pat gana įdomu, tai originalios įrašų knygos, kurios siekia būtent ši knyga. Tai viena iš originalių knygų, kuri tikriausiai yra iš 1899 metų. Štai kaip buvo saugomos knygos. Gražiai išrašytos rašalu, išrašalinės. Tai būtų duomenys apie klientą arba įmonės klientą atvykusi pasitikrinti akių. Receptas ir informacija apie tai, kas jiems buvo išrašyta. O vėliau perėjome prie odinės viršelis ir iš tų knygų,
kurios buvo naudojamos tikriausiai iki 70-ojo dešimtmečio pabaigos. Šios knygos įdomus skaitinys, kai pažvelgi į žmones ir jų gyvenamasias vietas, pasikeitusius adresus ir detales. Yra istorija apie mokytoją vienuolę, kurios gyvenimo istoriją galima stebėti nuo sesters iki motinos vyresniosios. Taigi čia yra keletas pirmųjų pakuočių, kuriuose akiniai būdavo siunčiami visoje Afrikoje. Kai peržvelgime kai kurias įrašų knygas, matome, kad trečiajame dešimtmetyje tai buvo pirmaujanti optikos parduotuvė. Akiniai buvo siunčiami į Keniją ir Šiaurės Rodeziją. Jie buvo siunčiami šiose dėžėse, kurios buvo gana išskirtinės. Mažas kūdikis laikantis akinius buvo vienas iš reklaminių logotipų. Iki interneto atsiradimo, Müllers naudojo šūkį "Mes neturime keliautojų". Taigi, 20 amžiaus pradžioje daugelis optikos ir akinių tiekėjų buvo keliautojai, kurie savo automobilyje turėjo krūvą rėmelių ir lęšių. Jie platindavo akinius iš automobilio bagažinės, vagono ar turgavietėse. O Müllers dėl savo pasiektos kokybės užėmė aukštą rinkodaros poziciją, kuri teigia, kad mes neturime keliautojų. Kitaip tariant, mūsų akiniai buvo autentiški. Tikriausiai buvome pirmieji pardavinėję aviatorių stiliaus akinius išpopuliarėjusius 1940-aisiais. Ir tai yra dalis mūsų paveldo. Tai patvirtinimas. Josefas Mülleris iš Keiptauno, Pietų Afrikoje, yra Britų optikos asociacijos narys. Ir jis turi teisę naudoti šią kvalifikacijos žymą, kuri reiškia, kad egzaminas išlaikytas. Tai gana unikalus atminimas ir autentiškumo įrodymas, kad jis buvo pirmasis Pietų Afrikos Respublikos optometrininkas. Uždavėme ir medicininį klausimą. Ar skiriasi baltųjų ir juodaodžių akis? Taip, skiriasi jų akių sveikatos problemos. Matome gana daug įvairių ankstyvųjų diabeto pokyčių tarp Afrikos gyventojų. Glaukoma, kuri yra akių spaudimo problema, yra kitokio dažnumo ir skiriasi nuo vakariečių akių. Šie dalykai dar nėra dokumentuoti, ištirti ar įrodyti, nes vietos gyventojų sergamumas diabetu yra daug didesnis nei vakarų gyventojų. Very much higher incidence of diabetes in the local population than in western populations, and then cataracts, which is. Be to, sergant katarakta, lęšiukai tampa neskaidrūs. Dėl saulės ir ozono poveikio Pietų Afrikoje, ypač dėl to, kad esame ozono skylėje, gauname daug daugiau ultravioletinių spindulių poveikio. Todėl čia katarakta ir geltonosios dėmės degeneracija pasireiškia jaunesnėme amžiuje. O ši optikos iškaba atkeliavo iš Londono. Tai originalus J. Müller ženklas. Dabar šiek tiek istorijos apie umliautus ant raidės U. Umliautai buvo vokiečių paveldas. Iš pradžių buvo Müller su umliautu. Per pirmąjį pasaulinį karą buvo nemažai antivokiškų nuotaikų Pietų Afrikoje. Jos buvo tokios stiprios, kad buvo bandyta sudeginti šį pastatą, nes jis buvo susijęs su Vokietija. Mano senelis ir broliai turėjo stovėti sargyboje, vilkėdami britų uniformas, kad apsaugotų pastato nuo vietinių gyventojų, kad jo nepadegtų protestuodami prieš vokiečius. Antrame aukšte ne tik beveik 150 metų veikiantis konsultacinis akių kabinetas, bet ir įrengta parodų erdvė – Peterio tėvo Leonardo Müllerio garbei. Kiekvieną pirmąjį mėnesio ketvirtadienį pristatoma nauja paroda. Tada švenčia visa gatvė.
Čia yra mano tėvo nuotrauka. Jis buvo aktyvus verslininkas, o galerija jo atminimu įsteigė mano kolega. Labai artimą draugą dirbęs meno srityje. Jis labai gerai pažinojo mano tėvą ir kai 2017 metais jis mirė, koks jūsų tėvo vardas? Leonardas. Jis buvo trečioji karta, o aš ketvirtoji. Mes įkūrėme šią galeriją jo atminimui. Ir ji vadinasi Müllerio galerija, Leonardo Müllerio atminimui. Aš tarsi užaugau šio pastato istorijoje, vaikystėje žaidamas, o vėliau dirbdamas. Šiandien į Müller's vardą ir pastatą žiūrime kaip į tam tikrą mūsų verslo modelio vizitinę kortelę. Jis byloja apie mūsų etnosą, mūsų vertę, kokybę, kurią norime suteikti. Šiandien tai netokia judri Cape Town'o dalis, kokia buvo anksčiau, tačiau turi gana didelę istorinę vertę. Mieste tai yra unikalus paveldas. Būtų labai liūdna tiesiog uždaryti. Mums pavyko išlaikyti pastatą tokį, kokį matote ir šiandien. Ir tuo labai didžiuojamės. O dabar malonus netikėtumas. Į Cape Town optikos saloną muziejų užsuko lankytojai litvakai. Sveiki, aš Stevenas iš Cape Town'o. Mano tėvas gimė 1928 metais Lietuvoje. Į Pietų Afriką jis atvyko su motina ir vyresnėje seserimi 1932. Atvykę į Pietų Afriką, tėvas savo vardą pasikeitė, kad skambėtų angliškai. Aišku, jų lietuviškas vardas buvo panašesnis į žydų arba hebrajų. Jo vardas buvo Mesa, jo antrasis vardas buvo Josefas. Likusi šeimo dalis liko Lietuvoje ir karo metu jie visi žuvo per karą. Manau, kad daugelių žmonių atvykusių prieš holokaustą arba per jį buvo labai įprasta nekalbėti apie praeitį. Manau, jiems tai buvo pernelyg traumuojanti patirtis. Taigi, augdami mes niekada negirdėjome istorijos. Turėjau savo močiutės pasą iš Lietuvos. Ir šio paso nuotraukoje yra mano močiutė su mano tėvu ir jo seserimi. Visa tai viename pase. Ir aš iki šiol turiu tą pasą. Buvo leidžiama Lietuvos piliečių palikuonims susigražinti pilietybę. Taigi dabar mes visi turime Lietuvos pilietybę. Dauguma Pietų Afrikos Respublikos žydų atvyko iš Lietuvos, bet didžiausias jų procentas gyvena Johannesburge. Vienu metu Pietų Afrikos Respublikoje buvo daugiau kaip 100 000 žydų. Dabar jų yra apie 50 000. Atsisveikiname su Müllerio šeima ir iš įkaitusio Cape Town'o centro keliaujame atsigaivinti į Vakarų Beach'ą. Vieta, kur renkasi viso pasaulio ekstremalaus sporto mėgėjai. Čia susijungia du vandenynai, o audringa į Atlantą vėsina Bengalo srovė. Ilgi smėlio paplūdimiai vertinami banglentininkų ir jėgos aitvarų mėgėjų. Gyvenu pusę metų Cape Town'e, pusę metų Lietuvoje, jau apie 10 metų. Čia panašus klimatas kaip Lietuvoje vasaros metu, ta pati laiko juosta, daug lietuvių atvažiuoja, tai aš kažkaip, kai čia būnu, nesijaučiu labai nutolus nuo Lietuvos. It also has Litvak. Miestelis taip pat susijęs su litvakais, ten gyveno didelė žydų bendruomenė. Ten tebėra veikianti sinagoga.
Keiptauno vizitinė kortelė ir turistų džiaugsmas – stalo kalnas, nuo kurio kyla vėjai. Net du Atlanto ir Indijos vandenynai, civilizacijos nesuniokoti pležai, daug erdvės, vėjo ir laisvės. Beje, koks skirtumas tarp kaitavimo ir vėjo aitvaro. Susitinkame su šio sporto trenere iš Lietuvos. Gyvenu pusę metų Keiptaune, pusę metų Lietuvoje, jau apie 10 metų. Pirmą kartą čia atvažiavau 2009 metais ir nuo to laiko praleidau tik tai keletą žiemų ne čia. Ir aš užsiminėju jėgos aitvarų sportu. Kviečiu ir haustinu visus lietuvius čia, kurie atvažiuoja į Keiptauną kaituoti. Gimusi Kaune, studijuoti išvykusi į Vilnių ir iš ten tiesiai į Keiptauną. Kaip pati sako, kaituoja nuo 18. Dabar jau moko ir kitus. Keiptaunas skaitomas pasaulyje jėgos aitvarų meka. Ir čia, kur mes esame dabar šiuo metu, Blaubergstrand, ar dar tiksliau Kite Beach, tai yra vienas iš populiariausių pasaulyje pležų skirtų kaitavimui. Ir čia susirenka mėgėjai ir profesionalai iš viso pasaulio, todėl kad čia yra geriausi vėjai. Na, šiandien nėra labai vėjuota diena, bet šiaip, kadangi mes turime stalo kalną ir ten, vienu žodžiu, susidaro visokie dalykai, kad nuo stalo kalno ateina vėjas ir vėjas būna dažniausiai labai stiprus ir labai pastovus, tai dėl to mes čia turime geriausias sąlygas užsiminėti šitais sportais. Lenta yra, galima taip sakyti, lengvoji kaitavimo dalis, nes atsistoti ant lentos ir pradėti ant jos čiuošti nėra taip sudėtinga. Ypatingai šiuo metu Lietuvoje labai yra išpopuliarėjęs vandenlenčių sportas. Tai tie žmonės, kurie užsiminėjo vandenlenčių sportais, labai lengvai atsistoja ant lentos, bet sunkiausia dalis yra įvaldyti jėgos aitvarą. Todėl, kad mes kovojame su, ne kovojame, o draugaujame labiau su vėjo stichija ir viskas priklauso ne tik nuo mūsų, bet ir nuo vėjo. Na ir įsivaizduokit, kad taip galbūt kaip pasakyti pavyzdį, žinot, kaip būna vaikystėje laidydavom aitvarus, ar ne, irgi atrodo, oi, kas čia yra, bet iš tikrųjų tai nėra visiškai paprasto, o ten susideda daug labai dalykų, tai aš sakyčiau, kad kaitavime sudėtingiausia yra įvaldyti jėgos aitvarą, o tada su lenta viskas jau paprasta gan atsidaro. Tai va čia, kur mes dabar esam, šias dvi savaitės vyksta didžiausios pasaulyje, ekstremaliausios pasaulyje ir reikšmingiausios pasaulyje jėgos aitvarų varžybos Red Bull King of the Year, kuriuose dalyvauja 16 geriausių pasaulio atletų. Pasak Agnės, čia vietiniai nesimaudo, gal per šalta, o gal ir plaukti nemoka. O kokia instruktorės Agnės dienos pradžia? Galbūt nėra taip įprasta ilgai maudytis, todėl, kad tai yra Atlanto vandenynas ir jis yra šaltas labai. Tai dėl to galbūt čia nesutiksi tiek žmonių, kurie tiesiog pležinasi ir maudosi. Pležinasi sutiksi, bet kad maudytųsi, mirktų vandenį, tai su Baltijos jūra lyginant galbūt panašu, bet kartais gelia dar labiau. Kaip Baltijos jūra gegužės mėnesį. Dauguma žmonių užsiminėja jėgos aitvarų sportu dėl to, kad jau įsivaizduokit tiesiog bėgti į vandenį išsimaudyt, kaip yra smagu, kaip tiesiog galva prašvesėja. O su jėgos aitvarais absoliučiai turbūt yra neįmanoma apie nieką kitą galvoti, tik tai kaip skruodi vandeniu ir kaip nugalėti visas bangų, vėjo ir kitas stichijas. Kai jau pavyksta suvaldyti tą jėgos aitvarą ir atsistoti ant lentos ir pačiuošti pirmuosius 100 metrų, tai yra nuostabiausias jausmas žemėje, tikrai. Čia panašus klimatas kaip Lietuvoje vasaros metu, ta pati laiko juosta, daug lietuvių atvažiuoja, tai aš kažkaip, kai čia būnu, nesijaučiu labai nutolus nuo Lietuvos. Bet vasarą į Lietuvą visą laiką irgi noriu grįžti. O čia prasideda žiema. Vandenyno pakrantę keliaujame toliau. Užmiesčio pajūrio miesteliai ir vaizdinga Fishhooko vietovė su savo paplūdimiais ir spalvotomis persirengimo kabinomis. Kažkada buvusi banginių medžiotojų vieta,
20 amžiaus pradžioje tapo gyvenvietę. Čia gyvena menininkė litvakė Ida Volt. Keliaujame tiesiai į jos dirbtuves. Jei praeisite, šiek tiek netvarkinga, atsiprašau, nesutvarkiau. O reikėtų jungti šviesas? Ida tekstilės meną studijavo Londone ir šiandien turi savo studiją Johannesburge. Menininkė domisi šeimos istorija ir nekartą lankėsi Lietuvoje. O mes esame Keiptauno priemestyje. Sudalyvaukime darbo procese. Vadinu ją moterimi su apelsinais. Šis darbas yra, manau, apie moterų buitį. Jos rūpinasi vaikais ir apsipirkinėja. Tai susiję su padėtimi mūsų šalyje, mūsų visuomenėje vis dar egzistuoja tokia atskirtis. Tai yra ekonominė atskirtis. Sunku, nes tai niekada nesikeičia. Štai jos apelsinai ir jos skraistė. Tai tradicinė skraistė, kurią iš tikrųjų naudoju. Tai skraistė, o tai kūdikio galva. Juos iškirpsiu, paskui viską susiūsiu. Prisiuvu prie audinio gabalėlio ir ištempiu ant tempiklių. Tai meno kūrinys ant sienos. Bulvės ponia, įsivaizduoju, kad ji yra močiutė prižiūrinti savo vaiką. Daug dirbu su veltiniais, ketinu atspausdinti tik viršų su bulvėm. Užrašas labai smulkus. Atidžiai dirbu ir žiūriu, kiek kartų traukiu. Tai Johannesburgo centras. Dauguma miestų paprastai atsiranda prie upės, o Johannesburge to nėra. Johannesburgas atsirado tik todėl, kad buvo atrastas auksas. Tai buvo Pietų Afrikos ekonomikos centras. O čia aukso kasykla. Ir aukso kasykla visai netoli miesto. Visada patiko pastatai ir statiniai. Esu menininkė. Mane traukia struktūros, o ne gėlės ar paukščiai. Nors ir tai darau. Man patinka miesto erdvės. Man jos atrodo labai įdomios. Daug laiko praleidau Johannesburgo centre. Jis labai pasikeitė per 28 metus, kuriuos ten gyvenau. Ten dabar nesaugu, įvyksta daug nusikaltimų. Yra vieta, kur perku saktis, jos lyg iš 50-ųjų. Senos ir vis dar gražios dulkėtose dėžutėse. Renku šios dalykus būsimiems darbams. Štai mano domino. Domino su maža skilute. Tai dviračio šveitai. Turiu surasti žmogų, kuris padėtų išgręžti skiles juose. Juos naudoju meno kūriniams, varpeliai. Visada ieškau įdomių dalykų, kuriuos galėčiau dėti į kūrinį. Rinkdavau ir raktus. Nes mūsų visuomenėje vyksta daug nusikaltimų. Visi turi didelius raktų ryšulius nuo visų durų, vartų, spynų. Taigi aš juos taip pat renku, kad galėčiau panaudoti kaip meno kūrinius. Statau pastatus, siuvinėju pastatus. Johannesburge yra labai daug žinomų gatvių, kaip ir kiekviename mieste. Oksfordo gatvė Londone yra tarsi Elof gatvė Johannesburge. Esu patenkinta, kad Pietų Afrika pasirinko demokratiją. Ėmė keisti ir pavadinimus. Gatvių pavadinimus, apartheido architektų vardus, jie pakeitė į kovos didvyrių vardus.
Sisulu šeima buvo didelė kovotojų šeima. Ji buvo nuostabi moteris. Iki pat pabaigos dirbo nepaprastą darbą. Viena iš gatvių pavadinta jos vardu. Ir aš įtraukiau ją į savo darbą kaip duoklę jai. Tokia gatvė yra Johannesburge. Tai vienas iš darbų, prie ko dirbu dabar. Tai dar vienas nedidelis pajūrio kampelis, vadinasi Muizenbergas. Tai Muizenbergo stotis, gražus senas pastatas, tai traukinys. Galbūt pridėsiu ir tai, ar ką nors panašaus. Ir aš turiu ryšį su Muizenbergu. Ten eidavome sekmadienį. Visa šeima ir Keiptauno gyventojai vykdavo į Muizenbergą, į paplūdimį. Pajūrio vieta, į kurią galima nuvykti visai dienai. Miestelis taip pat susijęs su litvakais. Ten gyveno didelė žydų bendruomenė. Ten tebėra veikianti sinagoga. Sinagogai sukako 100 metų. Buvo ir vietų, kur galėjai papietauti. Košerinio. Ar žinote, kas yra košerinis maistas? Kai buvau vaikas ir eidavome valgyti, galėdavau eiti tik į košerines vietas. Taigi ten buvo tarsi košerinis viešbutis. Kai dabar apie tai galvoju, kad tai juokinga, ypač karštomis dienomis. Mano tėvai buvo atvykę iš Lietuvos. Jie buvo įpratę ruošti karštus pietus. Karštą dieną būdavo sriuba, mėsa, sunkus valgis. Labai karštą dieną. Keista. Atvykusiems lietuviams buvo sunku. Ryški saulė, šviesa čia kitokia. Atsimenu, kaip močiutė vidury dienos užtraukdavo užuolaidas, kad neišbluktų jos baldų apmušalai. Ida Volt ne kartą dalyvavo Kauno bienalėje. Pernai buvo atvykusi į Kauną, Europos kultūros sostinę. Menininkė prisimena, kaip anuomet ją užplūdo keistas ryšio, bet kartu ir nepatogumo jausmas. Norėjosi šaukti, kur dingo žydai. Mat prieš karą Kaune gyveno beveik 40 tūkstančių žydų. Lietuvoje mano sutikti žmonės pasirodė atviri, smalsūs, norintys išgirsti, siekiantys padėti. Sulaukėme tiek daug pagalbos, nes įrengti instaliaciją buvo sudėtinga. Mano įspūdis apie Lietuvą geras. Kai kurie žydai pyksta ant Lietuvos, bet aš ne. Pristatėme sudėtingą Lietuvos istorijos dalį, žmonėms buvo įdomu. Pietų Afrikos ir Lietuvos menininkai galėtų daugiau keistis idėjomis, projektais, vykdyti bendrus projektus. Būtų nuostabu. Menininkė ne tik stebi aplinką, jai patinka ir afrikietiškas folkloras, liaudies išmintis. Lietus gali nuplauti leopardo odą, bet nenuplaus jo dėmių. Kažkas man pasakė, nesijaudink, Ida. Darant, viskas išaiškės savaime. Svarbiausia, nepamiršti žaisti. Užaugusi Johannesburge menininkė jau pusmetį gyvena ir kūrė Fishhook'e. Prieš 15 metų į Lietuvą atvykusi Ida Volt, bienalėje dalyvavo kartu su menininkė litvake Cheryl Runbach. Cheryl seneliai buvo iš Kauno. 2009 bienalės darbas taip ir pavadintas. Kur yra Kaunas? Jidiš kalba. Where is Kovna? It came about because I came to Kaunas for the first time. Kur yra Kovna? Projektas atsirado, kai pirmą kartą į Kauną atvykau 2007-aisiais Kauno bienalėje. Pietų Afrikai atstovavo keli menininkai ir aš buvau tarp jų. Pagalvojau, kad iš Lietuvos yra kilę mano protėviai, turiu vykti. That's where my ancestors come from. I've got to go. And so I went.
Taigi nuvykau ir man tai buvo nepaprastai jaudinanti patirtis. Pasijutau itin susijusi su šia šalimi, nors protėviai į Pietų Afriką atvyko 19 amžiaus pabaigoje. Nuo pat lėktuvo nusileidimo Vilniaus oro uoste pajutau ryšį su Lietuva. Jaučiu ir praeities skaudulį nutikusi mano tautai. Norėjau tai patyrinėti ir sužinoti daugiau. Tai spaudiniai, kuriuos sukūrėme kaip instaliacijos dalį. Pirmiausia, norėčiau pasakyti apie Kovne. Jidiš kalba tai reiškia Kaunas. Žydai nekalba apie Kauną, jie kalba apie Kovnę, taip pat apie Kovnės guberniją. Štai iš kur kilusi mano šeima, iš Kovnės gubernijos. Kaune yra nedidelis Sugiharos muziejus. Čijūnė Sugihara, japonų diplomatas dirbęs Kaune apie 39-uosius, kai prasidėjo karas, jis ten buvo. Atsitiko taip, kad naciai pirmiausiai įsiveržė į Lenkiją. Lenkijos žydai bėgo į šiaurę, į Vilnių. Ir tada jie išgirdo apie šį japonų diplomatą Kaune, kuris išduodavo tranzitinės vizas per rytus. Todėl jie plūdo į Kauną, kad galėtų gauti Sugiharos vizas. Nepaprastai drąsus žmogus, rizikavo net savo šeimą. Japonijos ambasada, sužinojusi, ką jis daro, uždraudė, liepė liautis, bet jis darbą tęsė. Dėl to ambasada buvo uždaryta ir jam teko skubiai išvykti. Nusprendėme tai papasakoti keliais skirtingais būdais. Vienas iš būdų buvo pasitelkti daiktus ir istorijos pasakojimą. Žmogus gelbėtojas, jis išgelbėjo apie 6000 žydų. Jei pridedi jų šeimas, susidaro kur kas daugiau. Vidurinėje niekada nesimokiau istorijos. Vėliau reikėjo rinktis tarp meno ir istorijos. Pasirinkau meną. Patiko abu. Man istorija svarbi, ypač ta, kuri susijusi su manimi ir mano šeima. Jaučiu, kad visi turėtume studijuoti istoriją. Istorija nuolat kartojasi. Suprasdami, kas buvo prieš tai, pradedame suprasti, kas lėmė tam tikrą situaciją. Tai padeda suprasti istoriją geriau. Tai yra mano šeima, mano protėviai. Čia yra mano tėvas Sidney. O čia jo močiutė. Jo motina, senelis ir jo jaunesnysis brolis, jie Palestinoje. Visi išvyko iš Lietuvos apie 1890 metus. Jie išvyko iš Ukmergės, kaip mes vadinome Vilkomir. Jidiš kalba. Labai paino, nes mama ir tėvas yra pirmos eilės pusbroliai. Jie buvo labai artimai susiję, todėl giminės medis tampa itin painus. She is Hasa and he is Alexander. And in fact I asked Ji yra Hesa, jis Aleksandras. Klausiau, ar žmonės vaikus vadindavo caro Aleksandro garbei. Ir matyt, taip ir buvo, nes jis buvo gana geras žydams, jie galėjo gauti daugiau privilegijų. O tai mano močiutė Roza, mano mamos šeima, tai jos tėvai. Tai Amina, kurios vardą ir man davė.
Jacob. He came from Ir Jokūbas, jis kilęs iš Popelenė, lietuviškai Papilės. Jie atvyko iš Kijevo, Ukrainos, į lipo ne į tą laivą. And she got on the wrong boat. She had bought a ticket with her brother. Jis su broliu nusipirko bilietą į Niujorką, bet išlipo Pietų Afrikoje. Ji tikriausiai buvo neraštinga. She probably wasn't literate. And they got on the wrong boat. Sakoma, kad visą likusį gyvenimą ji buvo labai nelaiminga, nes norėjo nuvykti į Ameriką, bet atsidūrė Pietų Afrikoje. Beveik 30 metų Ida gyveno Johannesburge, augino vaikus, turėjo verslą, į Cape Towno priemiestį atsikraustė neseniai. Ir jei menininkės nerasite dirbtuvėse, jie arba plaukioja vandenyno įlankoje, arba su šunimi vaikšto po kalnus. Ir pabaigoje linkėjimai nuo Afrikos pingvinų. Šiuose paplūdimiuose netoli Cape Towno tai vienintelė vieta žemėje, kur galima pamatyti laisvėje gyvenančius afrikietiškuosius pingvinus. Įdomu, kad kiekvienas pingvinas turi unikalų plunksnų raštą, o virš akių yra plikas odos lopinėlis, apsaugantis pingviną nuo Afrikos karščių. Pirmoji pingvinų pora čia atkeliavo 1982-aisiais. Per metus čia apsilanko 60 tūkstančių turistų. Pingvinams tai tik į naudą. Iš turistų suneštų pinigų tvarkomas paplūdimys. Tai buvo paskutinė šio sezono Stop Juostos laida. Susitiksime kitame sezone. Visą vasarą laidos bus kartojamos jums patogiu metu. Keliaukite su Stop Juosta ir LRT mediatekoje. Laida kuriama patronuojant Lietuvos nacionalinei UNESCO komisijai. Laidos naujienas rasite Stop Juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje.